Sveiki, bičiuliai. Gera diena. Tai pagalvojau, pats laikas nuneš savo kompiuterį į tvarkyklą. Sėmiau kompą. Reikia pakeisti ventiliatorių ir reikia nupirkti naują bateriją ir tada jau galėsiu su juo dirbti. Ir kai su juo galėsiu dirbti, tada jau galėsiu savo mažai kelioninį kompiuterį nešti į garantinį. Nes, nu, jau biškį pavargau dirbti su 13 colių. Akis biški varva, kai tu montuoji vlogą kiekvieną dieną su tokiu mažiuku. Nors didesnio ekrano, aš kadangi turiu savo darbinį, tai reikia pagaliau jį susitvarkyti. Jo, tas kairiai pus kažkur ties dabars, kai truputį toks yra iškilimas. Jau keičiant ventiliatorių. Tarpa, dėkui. Na, jeigu jie neturės pas savim ventiliatoriaus, tai vien tas užsakymas jaučiu kokią porą savaičių siūs. Nu, gal ir ne. Na ką dabar, į Akropolį. Nu, čia užtaiko antiko. Dabar po 6 žodžių. Kosmos. Tai kompas priduotas, dar variau atsispausdinti popierius, nes apie Misūrio projektui. Nes šią savaitę turėsiu keletą rimtų susitikimų, tai paruošiau tokį blankelį, kad viską paaiškinti, dar užsakau į banką, pasidariau M parašą, pasidariau Smart ID, nu, aš nelabai esu išmanus žmogus, tai va, reikėjo šitus dalykus susitvarkyti dėl savo įmonės. Ir galvoju, reikia nusipirkti marškinius, nes mano visi sustriušę, tai atlėkiau jakrą. Gerai, čia viską palieku. Nu, šiandien tokia biurokratinė diena, popierių diena, nu, ką darysi, ne visos gali būti po upę, po nerį. Kartais tenka ir taip sausiau palakstyti po miestą. Taip, čia nais. Gerai, Zara, tai rasiu kažką. Greičiai susimetu, ko man reikia, dingsta. Yra. Viskas vlogas iškeptas, jau pusė 10. Dabar prieš šią savaitę turėčiau susitvarkyti visus reikalus su VŠI, su popieriais, su sąskaita ir tada žinau, kad iki birželio mėnesio galit jūs žmonės skirti tuos 2% tom visom organizacijom, tai šiuo atžvilgiu ir Valajevičiaus kelionės, aš turiu VŠI, bet šito dar, nu, sakau, dar popierius tvarkausi, tik dabar nuo 2019 metų, nu žodžiu, jau šiais metais padarė nebe 2%, o tik tais 1,2. Tai dar viskas sumažino. Na, bet geriau 1,2 atiduoti, negu į orą nuėtų tie pinigai. Tiksliau, ne į orą, man atrodo, nu, valdžiai kišenė nuėtų. Kažkas tokio. Tai jo, jau keli žmonės man rašė, kad nori prisidėti, tai kai viskas sutvarkysiu, tikrai padarysiu video, kaip jūs galite tą padaryti. Čia neturėtų būti sudėtinga, viskas labai paprasta. Ir tie pinigėliai labai man prisigelbės turbūt prie filmavimo įrangos, nes noriu kamerą atsinaujinti. Nes patys matėt, kad autofokusas tikrai, nu, nestebuklai. Norisi jau veidrodinio arba DSLR-o. Aš šiaip jau nusižiūrėjęs, kiek jau jums sakiau, kad Fujifilmą X-T3, taip atrodo vadinamas, ar TX3. Nes tai yra, dabar išleido visai nesenai 26 dieną, tai čia buvo po kelias dienos atgal naujesnį modelį X-T4, tai trečias turėtų būti papigęs, kurio kaina dabar turėtų būti kažkas apie 1000-1100 eurų. Nu, pats body. Bet kiek žiūrėjau ir atsiliepimus ir panašiai, tai apžvalgos labai geras fotikos. Dabar prasiskrolinau visą Misūrio upę. Tai dabar tiksliai galiu pasakyti, nuo starto iki finišo. Net finišo nerodo. Ai, va čia finišas. Čia finišas. Va šita distancija yra 3700 km ir per ją eina netgi 15 užtvankų.
ypač va vienoje vietovėje, tai viena po kitos, viena po kitos čia nais juda, bet tokios mažytės jos. Ir iš karto matosi, va, pavyzdžiui, šitą vietą, koks yra krioklys, iš karto užtvanka ir iš karto krioklys, tai realiai viską kartu apeini. Nuotraukų truputį yra, ai va. Nu va, BOOM! Ką jau ko, tai čia nenorėtų, nusileisti baidarę. Nu tai ką, tenais kur nors aplinkui eisi. Nu čia kažkas fotkinasi ir po to ieškosi keliuko nusileisti. Šiaip čia gan nemaži skardžiai. Tai va, bus tokių va, situacijų. Vieni didesni, kiti mažesni ir bendroji sumo per visą upę eina 15 va tokių užtvankų. Kitos yra iš viso didžiulės. Pavyzdžiui, pažiūrėkit šitą mastelį. Ta prasme, čia nais yra, jeigu čia žiūrint, 50 km šitą atkarpą. Nu tai sakykime, kad čia plius minus ir yra daugiau negu 50 km. O šitą atkarpą irgi apie 50, biški mažiau kilometrų. Čia tai gal ne daugiau 7 km, kurio plotis 2 km. Nu tai realiai kaip Kauno Marios, nu jo, to prasme, kaip 2x3x Kauno Marios. Tai čia tokie va plaukimai bus labai lėti, nes čia visiškai srovės nėra. Ir po to va vėl iš tokio bliūdo, ant kiek viskas susiaurėja ir vėl va tokie gislelė varai. Nu tas gislelė tai 100 metrų, nu plius minus kaip Nemunas. Tai va dabar taip įstinėjo daugiau tą upę. Šiaip tai žiauriai įdomu. Ir kas gerai, kad nu aš tai visą 200 metrų skeilę praėjau visą upę. Tai tikrai yra labai labai daug visokių smulkesnių miestelių ir miestų ir miestelių ir kaimelių. Tai tas maisto klausimas, manau, pakankamai išspręstas yra. Ir manau, pakankamai išspręstas klausimas, kiek pavyktų sutikti žmonių, pabendrauti, pamatyti kultūrą ir panašiai, tai irgi, manau, visai nemažai šansų plaukiant tokią upę. Nes pati upė teka per, nu, tokius, sakykime, atšiauresnius kraštus, tai automatiškai visi miesteliai stengdavosi kurtis prie vandens kažkokių telkinių. Tai tas pliusas. Bet jo, 5 mėnesiai baidarėje. Tai tiek žinių, viskas, lėkiu miegoti, o rytoj vėl ryte lėkiu į Vilnių. Nesibaigė Vilnius. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki rytojaus. Iki.